šiek tiek buvau nusnūdus. Pusę septynių laukau, kol prašvis, kol kas vėjuota ir dar linoja, bet vat, na, už ilgą viskas pradės aprimti, tai labai gerai. Pradėsiu važiuoti tą ratuką, kurį noriu. Tai čia apie 100 km, jei nedaug kaukausias, tai plus minus čia ir pabaigsiu, gal vėl sugrįšiu. Arba gal pavyks net grįžti kuo arčiau tą miestelio, kur autobuse, iš autobuso išlipau, bet, nu, vat neaišku. Būtų geriausia šiandien man atsidurti vėl tada apvažiuoti va šitą ratuką ir grįžti į šitą miestą. Ir to tada link Reikjaviko tiesiog. Bet jeigu nespėsiu, tai šitam ruožė apskritai yra tik šitą vietą dabar. Tai čia sugrįšiu. Tada rytoj, na čia, kol startuosiu vėlgi kažkaip iki tom Reikjaviko tada jau. Tai va, tai čia nemažai kilometražų išties bus tiek šiandien, tiek rytoj, tai matysiu pagal situaciją, ką čia reiks daryti su orais, neaišku, ant kiek mane ten ar užsulis ir panašiai. Lyja, bet kol kas tikrai smarkokai. Aišku, matomumas tai labai prastas, kaip šiandien dienai. Labai, labai prastas. Nu, lyja, šiek tiek ir lės, reikia važiuoti. Turim bent jau pabandyti pamatyti, kaip sakant. Sulis mane, manau, ir vėl. Bet nieko. Nes šiek tiek gavau lietaus. Neplanavau vakarus, bet gal dar geriau ir gavas. Labai gražu čionai. Ir tarp supratuką pamatyti irgi. Ten matomumas toj pusėj. Nelabai, nelabai. Gerai, kad čia dar kažkas matas. Ši kryptis priešėja. Bet gerai, jisai nėra šaltas. Aišku, ne faina, nes ir linoja. O dabar į tą miestelį. Kažko šilto. Ir toliau. Iki kol sutems turiu apie 5-6 valandas, ką reiškia tiek pat kilometrų, kad grįžti. Ir reiškia, reikia neužsibūti šitą miestelį. Šitose apylinkėse irgi daug krioklių yra. Čia tai Grundafos. Ten dar vienas. Nu va, pasibuvau miestelį, išgėriau kavos, padariau pauzą valandas. Labai fainai kavinį buvau, kur visa produkcija iš Kolumbijos. Tai tikrai skani kava buvo iš ties. Tai dabar važiuosiu taip, darysiu dar tokį ratą. Dar sutikau austrus irgi keliaujančius. Tai sakė, irgi su autobusu keliavo, po to išsinuomojo mašiną, nes autobusas irgi dėl uždarytų kelių kreitė kryptį, tai jie nepamatė tos rytinės pusės Islandijos, tik tai liko vakariniai ir šiandien jau grįžtų namo, tai va, tai buvo visai smagu pašnekėti irgi. Nuvažiavom toliau, kol tokie orai, kol kas nelyja, tas gerai, sušilau šiek tiek. Šitas kalnas yra baisiai populiarus, bet jisai iš šono visiškai kitaip atrodo.
ne iš tam tikro vietos, jisai yra visiškai kitoks, negu ten per nuotraukas ar kažkaip. Tik iš vienos vietos jisai atrodo taip tikrai įspūdingai. O taip tai kalnas kaip kalnas, o praktiškai vienas populiariausių vakarų Islandijos objektų. Turiu šiam 5 km iki Borgarnes 116. Tai nežinau, kiek šiandien pavyks numinti. O čia galima toliau važiuoti ir tą ratą dar daryti. Bet nu, orai tokie jau nei laiko nėra, nei tų jėgų tiek daug. Čia vis tiek kalnais kelias, tai sudėtingiau. Dabar dar va vienu kalnu perėjo. O tada atsidursiu vėl taip pačioj pusėj ir tiesiog palita. Pusę prasivažiuosiu. O tenai šiaip toliau važiuojant, tai išties manau gražu, bet sakau, šiandien orai tokia, kad aš net nemanau, nu, mažai pamatysi išties. Tai va. Gaila, kad šiandien matomumas toks prastas, bet nu yra kaip yra, islandiški orai. O iš ties liko iki Reikjaviko 175 km. Rytoj vakare turėčiau pasiekti jau. Tai praktiškai šiandien galima sakyti prieš paskutinę kelionės dieną, o rytoj kaip ir paskutinę. Čia tie austrai. Ok. Yeah, thank you, bye. Čia tie austrai. Oh, got it. Buvom susitikę tam vestuke. Toj kavinukį kavos. Trysę ten išgėrom ir dabar va, jie tiesi į oro uostą. Dabar pusė 6, tai jie taip ir sakė, iki 8 turi būt, nu tai va, reikia vyko apie 150. Nu jau 6, pradėjo linot, tuoj su tems valandas bėgi, tai važiuoju į tą pačią vietą, tenai šiek tiek pasidžiavinsiu, susišildysiu. Dabar vaizdai per daug nesikeičia, visą laik tiesiai. Tai tiesiog važiuoju savo ramiai. Buvo reikalų šiandien šiek tiek tikrai. Dvi perėjos buvo, tai aišku pavargus. Nu va, apsukau ratuką. Važiuoju susišildyti, išsidžiavinti. Aš einu va dar kavos šiandien. Buvo pakeliui kavinėm. Tai pasižiūrėjau orus. Tai nustos lyti apie antrą nakties. O vėjas iki 6 ryto bus man tinkamas. Tai plus minus važiuoju, palisėsiu, išsidžiavinsiu, pavalgysiu toj pačioj vietoj ir tada... Were you biking? Amazing. Yeah, yeah. Oh, my goodness. And they do this. It's dangerous. No, yo básicamente porque quería ahorrar.
Tai va, užkalbino šiandien amerikonai, pakvietė prie stalo, sako, sėsk, užsisakyk valgyti, beleką, ką tik nori, žodžiu, pasiėmiau tik torto, nenorėjau aš ten kažko labai daug imti, eikti savo palaikymas superinis, eikti savo, aš netikiu. Wow, visi labai labai palaiko, stipriai palaiko, keli dviratininką vieną. Tai va, bet dabar šalto, kad judu greičiau dabar į šiltą patalpą, reikia labai išsidžiavint rūbus. Siūlė amerikonai net dušą, net kambarį, nemokamai, atsisakiau. Nu va, vėl džiavinos daiktus, dar tenai irgi yra. Tai praktiškai 120 km šiandien. Va, kol dėždžius rūbai ir manau, reiks po kokių 4-5 valandų startuoti. Tai čia ir to irgi vyka. Tai va, šiandien buvo įspūdinga diena. Susitiksim kitą.